klasės ir keraminėms plytelėms iki 45%. Laminuotoms ir viniliniams grindims iki 40%. O daugeliu stambios būtinės technikos prekių net iki 30% mažesnės kainos. Pirkite ir ermitažas.lt. Padovanok savo porai širdį ir porą Volkswagen visureigių. Net du sekmadienius iš eilės Teleloto dalinsime Valentino dienos prizus. Volkswagen Tikros ir Taigo bei daugiau nei 100 Apple prizų laukia jūsų. Teleloto. Iki. Arčiau tavęs. Šį penktadienį su iki kortele bananai 79 centai, kiaulių liežuviai 2,99 centai, o tualetiniam popieriui ir popieriniams rankšluošiams Renova net 50% nuolaida. Nemokamas prekių pristatymas perkant iki.lt. Brausinam, laikinam, šerinam, streaminam, keisk liūdesi, į judesi, keisk liūdesi, į judesi. Keisk liūdesi į judesi. Aktyvuok pildyk eSIM ir pasiimk neribotus gigabaitus vos už 99 centus savaitėj. Pasiūlymas galioja ne tik pildyk, bet ir kitiems tinklams. Keli paspaudimai pildyk.lt ir tu jau turi eSIM. Paslaugoms taikomos sąžiningo naudojimo taisyklės. Pildyk. Ещё немного рекламы. Оставайтесь с нами. Sutaupyk su superiniais. Nuo ketvirtadienio. Su Lidl Plus programė.